Šiandien mano gimtadienis. Šiandien mano 28 gimtadienis. Aš esu gimusi sekmadienį ir šiais metais mano gimtadienis irgi yra sekmadienį, tai toks įdomus sutapimas. Bet to kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video ir taip pat padėti mano kanalui augti. Tad gimtadienio proga padarykit man dovaną ir prisijungit prie kanalo narių, kainuoja tik tais €99 į mėnesį, tai tikrai kviečiu prisijungti. Šiandien aš tiesiog labai ilgai norėjau padaryti tokį video, bet vis kažkaip, kai būdavo gimtadienis, pamiršdavau ir šiais metais prisiminiau pagaliau, kad labai ilgai norėjau padaryti tokį video. Tai aš dažnai internete matydavau, kaip amerikiečiai pagrindė, kuriuos aš seku, įkeldavo video per savo gimtadienį 28 things I learned in my 28 years. Tai 28 dalykai, kuriuos aš išmokau per savo 28 metus. Tai aš pagalvojau, kad taip pat norėčiau sukurti tokį video, užsirašiau į užrašinę 28 tokius dalykus, kurie man atrodė svarbus tokie pasidalinti. Ta prasme, gal kitiem tai bus labai jau žinomi dalykai ir panašiai, bet gal netyčia kažkas iš jūsų žiūrintis kažką gerą iš to pasiimsite ir tai bus labai irgi gera dovana man, kad gal aš kažkam, nežinau, pasakydama tam tikrus dalykus kažkiek padėsiu, tai būtų labai labai faina. Tai nieko nelaukiam ir dalinuosi savo 28 dalykais, kuriuos išmokau per 28 metus savo gyvenimo. Jei žiūrėsiu į apačią, tai nepykit, čia mano užrašinė, tai tikrai kartais pasižiūrėsiu ją. Pirmas dalykas, kurio aš išmokau per savo 28 metus, tai yra, kad būtinai turi mylėti save ir elgtis su savimi kaip su savo geriausiu draugu. Tai ką aš turiu omeny su šituo dalyku, tai kad jeigu savęs nemylėsi ir su savim gražiai nekalbėsi, o be perstojo ant savęs varysi, o atėjo pūkis. Jeigu visą laiką ant savęs negražiai viską šnekėsi, visą laiką varysi ir nemylėsi, tai tu į savo gyvenimą gali pritraukti negerų žmonių, nes tu tos meilės visą laiką ieškosi kituose ir jos niekada nebus tavyje. Ir tuomet tau kiekvienas išsiskyrimas su draugu nauju ar su artima antra pusė tau atrodys kaip pasaulio pabaiga, dėl to, kad tu savyje neturi meilės, tu jos ieškai tik tais iš išorės, kad tau duotų ją ir visą laiką tau bus labai sunku gyvenime. Ir aš tą supratau, nes iš tikrųjų per pastarosius metus ir dar truputėlį prieš tai aš suvokiau, kad aš visiškai savęs nemyliu ir kad nemoku, kaip sakant, su savim gražiai kalbėti, visą laiką tik negatyviai, viskas blogai, viskas ne taip. Žodžiu, savo didžiausias priešas tapau. Ir supratau, kad taip nėra gerai, nes tuomet sunkiai priėmė visokius išsiskyrimus, draugysčių praradimą tam tikrų draugių ar draugų. Ir tai nėra gerai, todėl tikrai pradėkit mylėti save. Tai reiškia, kad pasižiūrėti veidrodį, nepradedat iškart, kad kaip tavo nosis negražiai atrodo, kaip tavo lūpos negražiai atrodo, kaip tavo antakiai negražiai atrodo, o visą laiką savo kažką gražaus pasakykit, pažiūrėję į veidrodį, visą laiką nesakykit negražių dalykų apie save, stenkitės kažką gražaus rasti, visą laiką, jeigu kažkas nepavyko, pasakykite savo, kaip sakytumėt savo geriausiam draugui, irgi nesakytumėt ten draugiai kažkas nepavyko, nežinau, neišlaikė egzamino, nesakytumėtgi kokio durnė, kaip tu sakytum, kad viskas gerai, pasimokysi, viskas ištaisoma, padarysi tai ir aną, stengtumės palaikyti geriausią draugą. Tai tu turi su savim, kaip su geriausiu draugu elgtis. Jeigu tau kažkas nepavyko, nežinau, darbe kažkas nepasisekė, nevaryk ant savęs, nevaryk, sakyk gerai, nusiraminu, ką galiu padaryti kitaip, viskas bus gerai ir tokiu bendravimu su savim tu labai daug problemų ištaisysi savo, nes kai tu savo duodi tą meilę, tau nereikia jos ieškoti kažkur kitur, tai patikėk, kad labai daug dalykų susitvarko ir čia vienas iš svarbiausių dalykų, kurie man pačiai teko išmokti gan nesenai, bet tikrai dar negaliu pasakyti, kad aš 100% esu tas žmogus, kur žiauriai save myli ir panašiai, aš vis dar mokinuosi, bet kai supratau, kad čia yra problema, kurią tikrai reikia taisyti ir dabar žinau, kad su savimi reikia elgtis kaip su geriausiu draugu, tikrai
kartais sustabdau save, kai pamatau, kad jau savo vėl duodu tą neigiamą dalyką, kur tik tais ant savęs varimas. Tai pirmas mano išmoktas dalykas būtų toks. Tai antras dalykas būtų, nesvarbu, koks geras būsi kitiems, tai neprivers jų būti geru tau. Šitas dalykas irgi man teko suvokti ir panašiai dėl to, kad aš esu iš savęs gal linkusi tokia būti, bet, kaip sakant, turiu tą naivumą, turėjau tiksliau gal, bet dar šiek tiek gal ir turiu, kad man atrodavo, kad neįmanoma, jeigu tu būsi geras kitam žmogui, niekaip neįmanoma, kad tas žmogus bus tau blogas. Atrodo, kaip tu gali tiek duoti gėrio kažkam, o su tavim gali labai žiauriai pasielgti atgal, nes laiką galvodavau, kad jeigu aš geras būsiu, tai tada tas žmogus bus man irgi geras. Bet taip gyvenime nevyksta, ypač santykiuose, nes tikrai turėjau pamoką gyvenime, kad nesvarbu, tu gali būti geras, per daug geras, tavęs nevertins, tada tu stengsies būti dar geresniu, tavęs dar labiau nevertins ir žodžiu, tu daisi iki to, kad tu save susiėsi visiškai ir atgal tu nieko negausi tokio, ką tu duodi. Tai čia visame kame pritaikoma, nes tiesiog niekada nesitikėt to, kad jeigu tu būsi geras, tau bus atgal geras. Ir ypač čia įeina į tą vietą, kai žmogus tavim jau negeras, bet tu tada galvoji, kad aš pasistengsiu, aš tapsiu geresnis, aš darysiu tai. Ir tu stengies vis, kaip sakant, daugiau ir daugiau, o tas žmogus, kuriam tu tą duodi, jisai vis mažiau ir mažiau. Dėl to, kad mato, kad, kaip sakant, nesvarbu, ką darysi, jisai, jinai, bet jeigu tu žodžius laiką duosi gerą, o jisai gali daryti, ką nori. Tai niekada taip nedarykit, niekada nesileiskit, kad taip su jumis kažkas elgtos ir sakau, niekada neturėkit to mąstymo, kad jeigu aš būsiu geras, tai ir su manim bus geras, nes tikrai taip nėra gyvenime, dėja mūsų gyvenimas pilnas visokių žmonių, yra, kad aš nenoriu liūdinti ir panašiai, tikrai yra daug gerų žmonių pasaulyje, bet turim visą laiką prisiminti, ypač tokie žmonės, kurie gal naivesni kaip ir aš esat, prisiminti, kad yra daug ir negerų žmonių pasaulyje. Ir jeigu tas geras žmogus, kuris tikrai iš savęs nori visą laiką būti geru, duoti gerą kitam, sutiks netokį gerą žmogų, tai jumis gali labai lengvai pasinaudoti tuo jūsų gerumu ir, kaip sakant, labai skaudinti. Tad nesvarbu, koks geras būsi kitiems, tai neprivers jų būti geru tau. Trečias dalykas, kurio išmokau, tai yra, kad visiems savas kelias, tad niekad nesilyginkit su kitais. Tai šitas dalykas, manau, labai mūsų laikotarpio aktualus, dėl to, kad mes matome visus savo pažįstamus, bendraamžius Instagrame, Facebook'e ir visur kitur. Ir mes galvojame, kad mes matome jų tikrą gyvenimą. Gal šiek tiek kartais tikrai matome, tikrą gyvenimą tikrai pasidalina, kad ten, pavyzdžiui, nežinau, susituokė, susilaukė vaikų, įsigijo namą, įsigijo gal šunį, įsigijo tą aną, važiuoja atostogauti, Ir tuomet tu, jeigu esi toj pačioj amžiaus grupiai ir tavo gyvenimas nėra toks kaip jų, tu labai greitai gali įkristi tą mąstymą, kad aš esu kažkur čia, o tada jie čia, dėl to, kad jiem geriau negu man, o mes vienodo amžiaus. Niekada to nedarykit, nes yra tiek priežasčių, dėl ko taip gali būti. Pirmas dalykas, taip nėra. Jūs esat vis tiek čia, nesvarbu, kaip jūs pažiūrėsite, nes skirtumų gali būti 1000. Gali būti, kad tas žmogus gal turtingas, turi turtingus tėvus arba susirado turtingą antrą pusę. O jūs gal neturite pinigų, jūs kilę iš neturtingos šeimos ir jums yra sunkiau gyvenime pasiekti dalykų. Jau pirmas toks gali būti dalykas. Kitas dalykas, ką, pavyzdžiui, aš turiu nepagydomą ligą. Mane jis stabdo gyvenime labai, nes be perstaiiniai operacijos, daktarų vizitai, tai aš niekaip negaliu lyginti su savo bendraamžiais dėl to, kad mano kelias visai, aš einu, vieni eina tokiu keliu, kiti eina tokiu keliu, kiti eina tokiu keliu, visiems skirtingas tas kelias ir tu niekada negali lyginti su savo bendraamžiais dėl to, kad visi mes einam skirtingą kelią. Tu niekada nežinai, kaip to žmogaus gyvenimas pasisuks. Gal
jo dabar ėjo kelias taip ir kada nors jo eis taip, tu niekada negali žinoti. Gal tau atrodo, kad tavo gyvenimas eina į apačią, bet tu nežinai, kada bus kažkoks taškas, kur tavo gyvenimas gal pradės labai greitai kilti viršų, gerėti ir panašiai. Dėl to ir sakau, niekada nesilyginkit su kitais, nes tai tik tais sukuria jums nelaimę. Jūs būnate labiau nelaimingas savimi, savo situaciją ir panašiai, bet taip nereikia daryti. Dėl to, kad sakau, visiems skirtingas tas kelias duotas, likimo, nežinau, kuom tikite, Dievo, panašiai. Tai mums visiems davė skirtingas kortas, kai gimėme, į kokią šeimą mes gimėme, kokios mūsų situacijos, kokios mūsų sveikatos būklės, kokios mūsų pajamos bus ir panašiai, visiems skirtingas gyvenimas. Todėl yra net posakis toks, kad lyginimasis yra laimės vogėjas. Tai jūsų tas palyginimas savęs su kitais dažnai būna, kad jums atima laimę vien dėl to, kad jūs pamatėte, kad kažkam geriau sekasi ir to pagalvojat, va, jų toks gyvenimas, o mano toks, tai man tada labai blogai ir ta. Nors jeigu nesilygintumėt, gal pagaliau pamatytumėt ir savo gyvenime tą gėrį ir pliusus pas save ir, kaip sakant, nepavogtumėt iš savęs tos laimės. Ketvirtas dalykas, kurio išmokau, tai toks šiek tiek rimtesnis bus, bet jei jis rėkia, mėto ar daužo daiktus, galiausiai jis pakels ranką ir prieš tave. Čia labai svarbi pamoka, šiaip abiejom lytim, bet aš labiau gal norėčiau su merginom pašnekėti, nes žinau, kad tai labai opi problema yra, dėja, dėl to, kad merginos yra linkusios nusileisti ir panašiai, bet mielosios, ypač tos, kurios yra dabar santykiuose, ar tos, kurios yra jaunesnės ir kada nors būsite santykiuose, tai čia yra ženklai, kuriuos jūs turit pastebėti ir pačios palikti tą situaciją kuo greičiau, nes dažniausiai jinai pasibaigia bloguoju. Tai jei tavo antra pusė ant tavęs be perstojo rėkia, tave įžeidinėja visokiais vardais ir panašiai, grasina visokiais dalykais, čia yra jau pirmas ženklas. Jeigu jisai mėto daiktus, kai supyksta, nemoka laikyti pykčio, mėto daiktus ir panašiai, čia jau antras ženklas. Trečias daiktas, jeigu jisai daužo daiktus, ne tik kad mėtų ten kokios nors, nežinau, pagalvės, ten pirmas dalykas, bet jeigu jisai daužo daiktus, lėkštes, kompiuterį, televizorių, dar kažką, žodžiu, daužo daiktus, čia jau yra trečias žingsnis ir čia jau yra pavojingiausia zona, nes kas toliau eina, tai kad galiausiai tas kumštis, tas daužimas gali prieiti prie tavęs ir tuomet jau nebus per vėlu, tu gali palikti ir tada nėra, tai nesakau, kad čia jau per vėlu, bet sakau, kad šitie 3 ženklai prieš jau yra tau labai aiškus parodimas, kad išeik iš tų santykių, čia nėra gerai. Ir aš nesakau, kad gal ateityje jūs susitiksit, kai tas žmogus susitvarkys su savo pykčio problemomis ir kai jisai bus pagerėjęs, susitvarkęs ir gal galimai jūs susitiksit gyvenime dar, kai tas žmogus pagaliau bus susitvarkęs savo tom problemom, bet jeigu dabar tai vyksta, tu jam išsakai, kad čia yra problema, kad tu jautiesi nesaugiai, kad taip nėra gerai elgtis ir jisai iškart nesiema veiksmų, kad nepaima tavo žodžių rimtai ir neina imtis veiksmų ar pas psichologą eiti, ar pas psichiatrą, ar šiaip kažkaip su savim dirbti ir sustoti tokį elgesį ir nesustojo toliau tau tai daro. Čia yra viskas, raudoniausiai iš raudoniausių vėliavų ir palikit tuos santykius ir tikrai sutaupysite ir nervų ir galimai gal net ir savo gyvybę išsaugosite, nes mes pilna turim istorijų internete, kai merginas ir nužudo antros pusės arba labai stipriai sumuša ir panašiai, tad tiesiog aš norėjau šitą įdėti būtinai į pamokas dėl to, kad tikrai teko gyvenime patirti tokias situacijas ir dabar jau žinau geriau, dabar jau esu pasiruošusi, kaip sakant, atpažinti tokias raudonas vėliavas ir čia yra tikrai labai svarbus dalykas ir ypač sakau, norėčiau tą žinutę perduoti merginom, kad čia nėra normalu. Tikrai žinokit, tikri, kaip sakant, savim pasitikintys vyrai, kurie
pakankamai su savimi yra pradirbę ir panašiai, taip nesielgs su jumis. Ir aš nešneku čia apie tą, ypač apie rėkimo dalyką, aš nešneku, jeigu jūs, nežinau, labiau į kokį rimtesnį argumentą įeinat ir šiek tiek pakeliat balsą. Aš ne apie tai šneku, aš šneku, kai tas rėkimas yra tikrai per daug ir tas rėkimas yra su ypač svaidim, kaip sakant, žodžių tokių, kurių neturėtų vartoti prieš tave antroji pusė. Aš šneku apie tokius dalykus, tai tikrai pastebėkite tas raudonas vėliavas, bet aišku, sakau, čia ir vaikinam pritaikoma, jeigu jūsų antra pusė mergina taip pat elgiasi irgi ir daužo daiktus, ir rėkia, ir jeigu jumis daužo, nesvarbu, kad, tarkim, savo moterišką jėgą ten nestipri, bet vis tiek jūs daužo, čia irgi nėra gerai. Ta mergina irgi turi susitvarkyti su savo problemomis, pykčio, nes čia tiesiog mes esam suaugę žmonės ir tokie elgesio tipai yra nepriimtini, mes esam suaugę, ne vaikai, mes jau turim suprasti, kaip reikia valdyti pyktį ir panašiai, ir kaip su kitu žmogum negalima elgtis. Tai visiems tokiem žmonėm reikia susitvarkyti su savim prieš einant į santykius, nes jie gali labai stipriai sugadinti tą žmogų nekaltą, kuris bus su juo. Tai prašau merginos, jeigu esate tokiuose santykiuose arba kada nors būsite, išeikite kuo greičiau. Taip pat dar norėjau paminėti tiem, kas anglų kalbą supranta, tikrai šitos video, kuriuos įkėlė Keila, aš įdėsiu čia screenshotą šito video, pirma ir antra dalis, kas suprantate anglų kalbos, ypač merginos, tikrai rekomenduoju pasižiūrėti šitos video, nes irgi labai atveria akis. Penktas dalykas, kurio išmokau, tai yra, kad tu nusipelnei pailsėti be jokio kalties jausmo. Tai čia, manau, yra daugam irgi tokia problemytė, bet poilsis yra natūralu, jo reikia visiems ir tai neturėtų būti kažkas tokio, dėl ko jumis, ypač kiti žmonės, bet ir patys save kaltintumėt, kad jeigu, nežinau, dirbat visą savaitę, bet suplanavę esat, kad dar šeštadienį ir sekmadienį tada namuose tą pasidarysiu, namuose tą pasidarysiu, bet jūs tą savaitę išvargino žiauriai, ne? Tai jūs be jokio kalties jausmo galite savo paimti kažkurią dieną, šeštadienį, sekmadienį ir pailsėti tiesiog, nieko neveikti, pragulėti lovą, jeigu jums tai tuo metu atrodo, kad jūs to norite. Tai nėra kažkoks blogas labai dalykas ar panašiai, tai yra normalu, visi mes nusipelnėm poilsio ir tikrai žinau žmonių, kurie jaučia tikrą kalties jausmą, kai jie tiesiog pasiilsi, nieko nedaro. Jiems tada atrodo, kad jie kažką ne taip daro, bet taip nėra tikrai ir mums visiems natūralu, kad tikrai kartais reikia poilsio nuo visko, tikrai, tai niekada nesijauskit blogai ir ypač dar ką kartais girdžiu iš jaunų mamyčių ar tėvelių ir panašiai, kad būna, kad labai jaučia kalties jausmą, kai nori pasilsėti be vaikų, ta prasme, paturėti nors vieną dieną savo, tai irgi niekada nejauskit kalties jausmą, nes jūs nusipelnėte to, jūs irgi žmogus, jums reikia to poilsio, tai tiesiog norėčiau tą įdėti, kad niekada nejauskit kalties jausmą, jeigu jums tiesiog reikia jau poilsio ir išsakyti tai kitam žmogui. Pavyzdžiui, jeigu esate poroje ar kažkas ir, jūs jau perdegėt, jau matot, kad viskas, visos jūsų lemputės užgeso ir jums reikia pasikrauti, tai niekada nesijauskit kalti pasakyti savo antrai pusiai, jeigu ta antra pusė yra normaliai ir suprantama ir panašiai, jeigu jūs pasakysite antrai pusiai, kad man reikia šiandien tiesiog visiškai atsigauti, turėtų tikrai suprasti jūs ir leisti jums tai padaryti, nes čia yra natūralus dalykas. Šeštas dalykas, kurio išmokau, tai yra, kad socialiniai tinklai nėra realybė. Aš manau, kad dauguma iš mūsų tą suprantame, bet būna kartais, kad pamirštame, o jaunesniems žmonėms, gal kurie žiūri mano kanalą, tai tiesiog tą norėčiau irgi priminti, kad socialiniai tinklai yra kam? Dažniausiai yra akimirkom, kurias mes parenkame iš savo fotoaparato, atrinkę gražiausias akimirkas, geriausias dienas pas save, kai geriausiai atrodome, kai esame su draugais ar esame gražioje vietoje ir panašiai. Viskas yra atrinkta, kad mūsų gyvenimas atrodytų tobulas. Taip nėra.
Tai čia yra tik atrinktos akimirkos gražios, kad jos gražiai atrodytų Instagramo feed'e. Visi turime šudinų dienų, visiems būna visko ir, kaip sakant, ir gražiausios panelės modeliai pasaulio, jos irgi turi blogų dienų, joms būna, kad, nežinau, čia juokingai gal pasakysiu, bet būna jos irgi viduriuoja, vemia ir panašiai, šiuka, tiesiai šviesiai pasakysiu, nes kartais tiesiog būna tiek atsiriboju nuo to supratimo, kad visi mes žmonės tiesiog esam, nesvarbu gražiausio pasaulio moteris vis tiek yra žmogus paprastas. Jie irgi visko būna ir būna, kad atsikelia ir atrodo visiškai ne taip, kaip norėtų. Bet jinai nekels dažniausiai to į savo socialinius tinklus, nes kels geriausias akimirkas. Tai tiesiog kartais prisiminti, kad visi tie žmonės yra tiesiog žmonės ir jiems irgi nutinka visko, kas ir mums nutinka. Tiesiog jie to nekelia, nes jie palaikyti turi savo tą statusą Instagrame ar kažkur. Ir todėl socialiniai tinklai tikrai nėra realybė, tai yra tik tais atrinktos gražiausios akimirkos ir momentai ir panašiai. Tai prisiminkit visą tai ir vėl prieinant prie kitų, kur šnekėjau dalykų, tai nesilyginti su tuo. 7 dalykas būtų nelauk kažko, kas padarys tave laimingu. Tai aš tą supratau gan neseniai, iš tikrųjų nemeluosiu, kad aš pati esu įkritusi į tą užburtą ciklą ir tas ciklas yra toks, kad tu mąstai. Vat kai aš turėsiu tą automobilį, aš tikrai būsiu laimingas. Ir tuomet jūs, nežinau, gaunate tą automobilį, įsigijate panašiai, pasidžiaugiat savaitę ar kažką ir tada vėl esate nelaimingas. Ir tada, bet jeigu tą telefoną turėčiau, tada tikrai būčiau laimingas. Ir tuomet pasiekėt galiausiai tą telefoną, turit, pasidžiaugiat dieną, 2 ir vėl esate nelaimingas. Tuomet, bet jeigu išvažiuočiau ten į tą kelionę, tai tikrai būčiau laimingas. Ir tada jūs pasiekėt vėl tą tašką ir vėl ta laimė pabūna kelias dienas ir vėl jūs nelaimingas. Tai yra dėl to, kad čia nėra laimė. Laimė turi būti jau pas jumis, jūs turite susikurti laimę, kur esate ir nebeieškot kažkur tos laimės, nes tai yra labai negerai ir tai tik tais jūs dar labiau liūdint, nes visą laiką atrodys, kad neįmanoma jos pasiekti, nes jūs ją dedate kaip sakant, ką čia pūkis darai? Nes tuomet jūs tą laimę nesusikūrėt, o dedate kažkokius dalykus, kuriuos turit pasiekti ir tai atidėlioja tą laimę ir visą laiką tą laimę nesitęsia, nes čia tik buvo toks kaip kaukė kokia, kad tada būsiu laimingas, bet jūs nieko nedarote kito, tik tai siekiate kažkokio dalyko. Tai ne, laimę turite kurtis viduje pas save ir būti laimingas už paprastus net dalykus. Nežinau, atsibusti lovai ir suprasti, kad aš turiu lovą, aš turiu kur gulėti. Ir čia jau yra laimė, nes kiti žmonės yra pasaulyje, dabar vyksta karai, viskas, yra žmonių, kurie neturi net kur miegoti, neturi šiltos lovos kur miegoti. Ir turi stengtis atrasti tą laimę, kad ir mažuose dalykuose, nežinau, glostate katiną savo ar šunį ir prisiminti, kad čia yra laimė. Čia yra laimė, kad aš turiu augintinį, kurį myliu. Ir mėginti tą laimę atrasti tokiuose dalykuose, o ne kažkur ateityje, kai kažką pasieksiu, kai kažką turėsiu, nes čia yra tik tais apgaulė, kurią mes savo sakome, nes patys žinome, kad visa tai būna. Visat, kai pasiekėm to, ko labai norėjom, pasidžiaugiam dažniausiai trumpai, o ne atrandame. Tikrai nebūna taip, kad nusiperka tą telefoną, kurio taip svajojate ir viskas, jūsų gyvenimas stebuklingai laimingas visam gyvenimui lieka. Ne, čia yra tokia trumpa dovana laimės tam laikui, bet čia nėra tikra laimė. Tad nelaukite kažko, kad sukurtų jums laimę. 8 dalykas, kurio išmokau, yra toks. Nėra gėda būti vienam ar daryti dalykus vienam. Tai čia yra, nežinau iš kur, bet pas kai kurios žmonės mane irgi buvo tas dalykas, kad atrodo, to tai tikrai vienas nedarysiu, gėda šitą daryti vienam ir panašiai, nors iš tikrųjų visiškai dzin yra, nežinau,
atsisėsti kavinėje vienam ir pavalgyti pietus. Atrodo, nu kaip aš čia vienas eisiu, va čia su draugu ar su antra pusė, bet ne, tu pilnai gali nueiti vienas, atsisėsti ir pavalgyti ir čia viskas gerai. Ypač jeigu, pavyzdžiui, tu šiuo metu gal tu neturi tiek draugų ar antros pusės ar kažko su ko nueitum, tai nėra gėda pačiam nueiti ir tai padaryti. Čia yra cool, čia labai yra nuostabu ir niekas tikrai jūs nežiūrės ir neapkalbės, kad jūs ten vienas sėdite. Viskas yra gerai su tuo. Ir čia nėra gėda ir dar dėl ko aš parašiau, kad nėra gėda būti vienam, tai kad čia kitas dalykas, kurį kartais girdžiu ypač iš jaunesnių gal žmonių, bet dažnai jie gėdijas to, kad jie dar nėra santykiuose, kad dar neturi antros pusės. Čia visiškai negėda. Čia dar gal net yra, kaip sakant, čia gerai, kad jūs laukite, ieškote kažko, kas jums tiktų. Tai čia nėra blogai, kad jūs nelentate pirmus, nežinau, pirmą pasitaikusi žmogų, kuris kažkiek jums patinka. Ne, tai vadinasi, jūs turite kažkokius standartus ir jūs laukite tos antros pusės, o gal jums tiesiog nesiseka iš jos, niekas neatsiranda. Bet tai atsiras, gyvenimas nestovės visą laiką vietoje. Ir jokios nėra gėdos būti vienam. Jokios visiškai. Dabar nėra, kažkada atsiras ir viskas su tuo gerai. Ir tikrai nėra jokios gėdos būti vienišam ar panašiai. Ir čia yra tiesiog jūsų gyvenimo kažkoks etapas, kuris praeis, kaip ir viskas dažniausiai praeina. Tai prisiminti tą, kad nėra gėda būti vienam ar vienišam ir daryti dalykus vienam. Viską, kas atrodo neįmanoma daryti vienam, dažniausiai labai paprasta ir lengva, kai perlipi tą ribą, kad supratimą, kad nieko nenutiks, jeigu aš ten vienas nueisiu tą ir aną padaryti. Pavyzdžiui, aš turiu labai juokingą gal story time trumpą, bet aš buvau dabar neseniai Palangoje ir žinot, Palangoje dabar yra tas ratas suktis. Ir iš tikrųjų, nemeluosiu, kai buvau santykiuose, aš visą laiką, kai būdavau Palangoje su antra pusė, sakydavau, kad aš labai noriu šito ratu pasisukti su juo. Ir visą laiką sakydavo ne, ir taip ir nesisukdavom. Ir aš buvau šį kartą su mama, mano mama turi aukščio baimę labai didelę ir jinai tikrai nesisuks, aš tą žinojau, bet mes buvome prie rato kavinėje, kur ratas matęs iš kavinės tas ratas ir aš galvoju, labai noriu pasisukti. Ir aš priėjau prie kasos ir tuo ratu tuo metu sukosi du žmonės, tiesiog pora, vyras su moterimi įėjo, atsisėdo ir juos vienus suko tam rate 3 ratus apsuka. Ir aš priėjau ir aš tiesiog nusipirkau vieną bilietą savo ir nebuvo kitų žmonių, tai tiesiog mane vieną tam rate ir suko 3 ratus, žodžiu, aš pati viena buvau tam rate Palangoje. Ir ar man buvo gėda ar kažką? Ne. Aš jaučiausi labai gerai, pagaliau padariau tą, ką norėjau, nes tiesiog norėjau prasisukti tuo ratu, man atrodė įdomu pamatyti tą Palangą iš viršaus ir buvo labai cool, man labai patiko ir gavos, aš tokį gavau VIP experience, kad visam rate buvau viena. Tai tiesiog pamąstymas toks, kad atrodo, kažkada man būtų tai atrodžius neįmanoma idėja, kaip aš čia viena galiu suktis, kaip čia bus, gėda vienam, bet visiškai ne, čia tiesiog labai fainas dalykas net buvo, tai tiesiog kartais reikia smegenyse perlipti tą tokį nematomą tą tvorą. 9 dalykas yra tai, kad grožis tikrai slypi pasitikėjime savim. Tai tą išmokau per kelis sykius, bet tikrai jau išmokau 100%, kad tu gali pasidažyti gražiausiai savo, kaip tau atrodai, bet jeigu tu savim nepasitikėsi ir jeigu tu tą dieną visą laiką varysi ant savęs ir tau vis tiek kažkas netiks ir tu neturi visiškai jokio pasitikėjimo savim, tu neatrodysi taip pat, kaip tu tiesiog gal paprastai pasidažytum, bet tu jautiesi savyje tokia, aš esu aš nuostabi ir panašiai. Ir žinokit, tas labai persiduoda, ypač aš, kai pradėjau kurti video, aš tikrai pastebiu, ypač kai nufilmuoju video ir tuomet editinė, ir aš tikrai pastebiu save, jeigu man buvo bloga diena, arba aš tą ją neturėjau to pasitikėjimo savim, aš tiesiog save gal kažkaip negražiai žeminu ar kažką blogai savo sakiau, tai persiduoda per ekraną net. Matosi video, kur aš esu nepatenkinta ir nelaiminga ir be pasitikėjimo savimi, labai matosi ir skiriasi nuo tų video, kur aš esu atsigavusi, kur aš jaučiuosi
pasitikinti savim ir nesvarbu, kaip ten makijažas ar plaukai atrodo, svarbiausia, kaip tu perduodi save ir aš esu tą pastebėjusi 100% ir net esu pastebėjusi internete, kad kai, pavyzdžiui, sėki kokią nors moterį ir staigiai jinai tau atrodo 100% gražesnė ir nueini į komentarus ir komentarai tokie pat, kaip tu švyti, kaip tu gražiai atrodai ir panašiai, nes matyti pas tą žmogų irgi vat kažkaip atsirado tas pasitikėjimas savim ir stovi kažkaip kitaip ir į save žiūri kitaip ir tą video kitaip filmuoja ir žmonės tą pastebi dėl to, kad čia yra grožis, nes dažniausiai, pažiūrėkit, tos visos gražiausios panelės tokios, tai jos būna tokios kartais kas per aš, bet tas kas per aš požiūris tokį ir duoda tą tokį, grožį, nes jos pasitikė savimi, jos žino, kad jos yra bad bitches ir jos tą perduoda labai gerai per ekraną ar per nuotraukas ir panašiai, tai tą aš esu įsitikinus dabar labai gerai, kad svarbiausia yra pasitikėjimas savimi ir tu gali be makijažų išeiti į miestą, bet jeigu tu išeisi su to požiūriu, kad aš pasitikiu savim, aš atrodau gerai ir tai iškeltą galvą, o ne susirietusi, kad tu nepasidažiusi ir ten slėpsi savo veidą, tai yra labai du skirtingi dalykai, nes aš, pavyzdžiui, visą laiką mieste, aš nežinau, esu sakius šitam kanale, bet man labai gražu, kai moteris yra be makijažo. Ir man labai patinka tie natūralūs veidai, pastebėti žmonės su natūraliais veidais, nežinau dėl ko man tai patinka, gal dėl to, kad aš pati, kadangi turiu aknę nuo 13-14 metų, tai aš visą turėjau tą tokią negražią odą, dėl tų spuogų aš save taip laikydavau, tai man visą laiką atrodo taip gražu pastebėti moteris su savo natūralia oda, jeigu be spuogų, man čia gražiausias dalykas, tai aš jeigu mieste pamatau moterį, kurie eina pasitikinti savim be makijažo, man yra gražiausias dalykas ir man yra kažkas wow, tai tikrai pasitikėkite savim ir tuomet jūs spinduliuosit to grožį dėl to, kad pasitikėjimas ir duoda grožį. 10 dalykas yra vėl toks gal rimtesnis šiek tiek, bet nėra gėdos prašyti pagalbos. Tai čia nuo paprasčiausių dalykų, kad tiesiog, kaip ir sakiau kitame dalyke, kad kaip, pavyzdžiui, jūs išsenkat ir tiesiog savo antros pusės paprašote pagalbos, kad aš šiandien nebegaliu to ir ano padaryti ir panašiai, čia jau yra, kaip sakant, nėra gėdos niekad nei prašyti pagalbos, nei saudo tos pagalbos, o svarbiausia šitame, ką aš noriu pasakyti, tai nėra gėdos prašyti pagalbos, kai tau psichologiškai sunku. Visiškai nėra gėdos. Jeigu tu sėdi depresijoje, tu jauti, kad tu nieko nebenori, o ypač jeigu jauti, kad tu nebenori gyventi. Prašau jūsų, prašykit pagalbos. Tai yra vieta, kur jūs jau tiesiog privalote prašyti pagalbos ir čia nėra jokios gėdos. Sakykit savo tėvams, sakykit savo draugam, jeigu neturite, gal nieko neturite, gal taip išėjo gyvenime, eikit pas psichologus, psichiatrus, jie visą laiką išklausys, jų toks darbas, prašau, prašykite pagalbos, nes tai tikrai nėra jokia gėda, tai yra stiprybė, tai yra didžiausia stiprybė, ką jūs galite padaryti. Nueit ir paprašyti pagalbos ir pasakyti atvirai, kad man reikia pagalbos, aš nebesusitvarkau su savo mintim, su viskuo, man reikia pagalbos. Čia yra stiprybė, jokia gėda, čia stiprybė. Tai tą labiausiai noriu įskiepyti visiems, nes mes turbūt žinome, kad šiaip Europoje yra labai dideli numeriai savižudybių, bet Lietuva yra vos ne aukščiausiai vietoje, jeigu ne aukščiausiai, dabar tiksliai nepamenu kokie nauji duomenys, bet tą mes visiems turėtume priminti, kad jokios gėdos nėra. Ir savo draugam pasakyti, jeigu nesat sakę, kad jeigu ką nors tu jausies, kad tau viskas griūna ir tu nieko nebenori, parašyk man, aš visat pasiruošus padėti. Kartais užtenka, žinokit, tokios trumpos žinutės savo geriausiai draugiai tiesiog besirašinėti ir tiesiog priminti, kad gal nedažnai sakau, bet norėčiau priminti, kad jeigu ką nors tau bus labai blogai, ir tau atrodys, kad nėra su ko pašnekėti ir viskas griūna, tai žinok, kad visą laiką gali man parašyti ir žodžiu, aš tave išklausysiu. Kartais tokia maža žinutė yra labai gerai, nes tiesiog priminimas, kad nėra gėda prašyti pagalbos. Tai yra stiprybė. Prisiminkit tą visą. 11 dalykas tai toks tiesiog labai mielas, bet
labai svarbus bent man, tai kad augintiniai tikrai yra gyvenimo dovana ir aš neįsivaizduoju savo gyvenimo be savo augintinių, dabartinių ir tų, kuriuos turėjau vaikystėje ir tuos, kuriuos gal kada nors ateityje turėsiu, nes augintiniai man visą gyvenimą padėjo pereiti per labai sunkius momentus gyvenimo, visat buvo šalia ir visat, kaip sakant, jie visat pasiruošė būti čia. Ir aš tikrai supratau, kad niekas jų negali pakeisti, nes jie tiesiog egzistuoja, jie yra, kaip sakant, visiškai priklausomi nuo tavęs, nes jų visas gyvenimas esate jūs. Jūs tą turit suprasti, kad tu pasiėmei gyvūną ir jo visas gyvenimas esi tu. Taigi taip pamastai tikrai priverčia susivokti, kad ant kiek tai yra svarbu ir ant kiek reikia juos mylėti ir saugoti ir duoti jiems tą gyvenimą nuostabų, nes jūs tik tais jiems galite tai duoti. Ir nežinau, man tikrai gyvenime yra buvę sunkių momentų, be galo sunkių momentų ir visą laiką augintiniai mane per juos pravesdavo ir mano stiprybė buvo juose dėl to, kad visą laiką prisimindavai, kad aš esu atsakinga. Aš esu atsakinga už gyvybę. Ta gyvybė yra augintinio, bet jinai be galo svarbi ir aš negaliu nieko savo pasidaryti, aš negaliu pasiduoti, aš turiu toliau eiti, stengtis, nes mano augintiniai yra mano gyvenimas ir jie yra dovana. Ir aš turiu stengtis dėl jų. 12 dalykas yra, kad net ir trumpas gerumo momentas gali pakeisti ir tavo, ir kito žmogaus dieną. Tai aš visat pamastau apie šitą dalyką, nes esu ir pati patyrusi tai ir aš manau, kad tikrai kiti yra patyrę tai, bet gal ir jūs būsite tai patyrę, kad tiesiog kartais tau gali būti žiauriai bloga diena. Žiauriai bloga diena. Ir tai išeini kažkur, tau kažkur reikia, nežinau. Pavyzdžiui, kad ir man pas daktarą kokį reiktų. Ir tarkim, aš belaukdama daktaro prie kabineto užturiu trumpą pokalbį ar trumpą momentą su nepažįstamu ir jisai buvo pozityvus, nežinau, tas nepažįstamas tau nusišyps arba kažką pasako į gerą pusę ir tau ta diena pasidaro šiek tiek lengvesnė, nes tu gauni tą tokį trumpą gerumo momentą, tu atgal nusišypsai tą nepažįstamajam, tu gal kažką atgal pasakai gero ir tas trumpas gerumo momentas tiesiog duoda tą tokią visai dienai kitokią prasmę, nes jinai galėjo gal prasidėti labai blogai ir tas trumpo gerumo momentas pakeitė viską. Ir tikrai man yra taip nutikę daug kartų ir aš visą laiką prisimenu tai ir visą laiką stengiuosi ir kitiems duoti atgal tą gerumą, kad ir jiems gal netyčia tą dieną žiauriai reikėjo tiesiog tos trumpos gerumo akimirkos, kad jų diena taptų geresnė. Nes taip pat mes labai gerai žinome, kad trumpas blogas momentas gali labai sušikti dieną, nes tikrai taip yra. Tikrai, jeigu išeinat į miestą ar kažkur ir užturit kažkokį blogą situaciją, nežinau, kažkas su automobiliu kaip nors užlindo ar kažką pripypsino jum, kur nereikėjo, ar, nežinau, parduotuvėje kas nors pastūmė jūs ir neatsiprašė ar panašiai. Mes žinome, kad tokie trumpi, blogi momentai mus labai būna sutrikdo, nes tiesiog, kodėl taip kiti elgiasi negražiai, ne fainai ir iš karto tokia diena atrodo, kad, blemba, kodėl tokių žmonių pilna. Tai taip pat kaip ir geri, sakau, tie momentai, kad jie gali būti labai trumpi ir jie gali tau dieną labai pralinksminti dėl to, kad, tiek tai reikėjo. Nežinau, vaikutį pamatai ten vežimėlį kažkur sėdint ir jisai gal tau pamojuoja ir tu pamojuoji jam atgal ir tiesiog ta diena atrodo lengvesnė, nes tu prisimeni, kad gyvenimas gali būti labai gražus ir labai geras. Tai visą laiką tą prisiminkit ir jeigu, kaip sakant, pamatote kažkokį žmogų ir labai gražiai apsirengęs, tai pasakykite jam komplimentą, pasakykite, kad kaip gražiai tu atrodai. Patikėkit, tam žmogui jau jūs padarėte tą dieną 100% geresnė. Ir tas pats ir jeigu jums tą pasakys, jūs žinote, kad jums bus geresnė diena. Tad tą visat prisiminkit, kad tas trumpas momentas gali kažkam pakeisti visiškai dieną. 13 dalykas yra, nebijok išmėginti naujų dalykų, bet ir nestumk savęs per prievartą.
Tai tas, kad tikrai kartais mes susidedam tuos tokius blokus smegenyse, kad mes kažko negalim išmėginti, nes bijom. Ir ta baimė būna kartais, neapgalvota, mes tiesiog bijom, nors iš tikrųjų nėra ko bijoti. Tai nežinau, bijom nueiti vakarėlį, kur nepažįstam daug žmonių, bet jeigu prisiverčiam, nueinam, užturim labai gerą laiką ir buvo viskas labai gerai, mes tiesiog bijojom ir laikėm save. Tai niekada taip nedarykit, neužsidarykit visiškai ir nebijokit patirti naujų dalykų, bet kodėl parašiau nestumkit savęs per prievartą, tai aš neku apie tos dalykus, kai yra momentai, kai tave kažkas gal duoda tau spaudimą, kad tu būtinai kažką turi padaryti, nors tau visiškai tai neaktualu. Pavyzdžiui, jeigu jūs turit aukščio baimę, ne? Ir jūs su draugais kokiam nors esate atrakcionų parke ir ten visi sako, davai, varom ant amerikietiško kalnelio. Bet jūs žinot, kad čia jums visiškai neaktualu, nes jūs turit baimę ir visi sako, davai, varyk, ką tu čia vieną kartą gyvenam, varyk, nebijok išmėginti naujų dalykų. Bet jeigu tu žinai, kad tu turi fobiją aukščio, tu niekada nelipsi ant to atrakciono. Ir čia nėra blogai, čia tiesiog tavo gyvenimas ir kur tu turi tikras, fobijas, tu labai bijai. Čia yra normalu, arba nežinau, esat vakarėlį ir kažkas sako, pamėgink ten to, kokio nors, kad ir narkotiko, nežinau. Ir, jeigu to visiškai tokie dalykai neaktualūs ir tu nenori tokių dalykų net mėgint, tai čia yra viskas normalu, čia nėra, kad, vieną kartą gyvenam, mėgink. Ne, jeigu tu nenori ir viskas. Bet yra dalykų, kur kartais reikia ir nebijoti išmėginti, tokie, kaip sakau, kad paprastos tokios naujos progos, kur gal tu tiesiog savo užsidėjęs smegenyse, kad tu, aš čia nesugebėsiu, man čia bus gėda. Bet kartais per tokius tai reikia perlipti, tokius paprastesnius dalykus aš šneku, bet tikrai jie kartais labai daug mums duoda ir būna žmonėsgi sako, kad labai nenorėjau išeiti į miestą su draugiam, nes labai bijojau išeiti ar kažką, bet būna išeini į miestą ir tu ten gal surandi tą vakarą išėjęs savo antrą pusę, kur nors klube susitinki su vaikinu, kuris taps tavo vyru ateityje, nes tu nebijoji išeiti tą dieną iš namų. Tai apie tokius dalykus aš labiau šneku, kad kai kartais prisiverti save tokius dalykus padaryti, tikrai gali labai gerų rezultatų gauti. 14 dalykas būtų nesisteng būti kaip visi kiti, tik tam, kad pritaptum. Originalumas žavi. Tai čia labai, sakau, turbūt paprastai paaiškinimą, bet nežinau, tas visą gyvenimą buvo aktualu man ir aš visat prisiminsiu tai, kad tiesiog, nežinau, visi perka ten vienodas striukės šį sezoną, nes jos populiarios, bet tau striukė ta negraži, bet tu turi tą tokį viduje konfliktą. Tai man gal reikia nusipirkti tą striukę kaip visi kiti, nes aš tada būsiu kaip jie populiarus, nes visi dabar tą nešioja, tai ir aš turiu. Bet jeigu tau nepatinka ta striukė ir tu turi savo stilių ir tu nusipirksi kitokią striukę, tikrai patikėkit, tas originalumas jūsų žavės žmonės, nes jūs būsite tas, kuris nebijot išsiskirti, tas, kuris turit savo stilių, savo nuomonę ir ją rodote. Tai yra labai gražu ir visą to nepamirškite, nes man tai visą laiką gražiau, kai tiesiog žmogus yra kažkoks savo, o ne tiesiog seka visas įmanomas madas ir viską daro kaip kiti, tik tam, kad neįsiskirtų. Tai tu labai susilieji tą grupę ir tu nebeturi, tu prarandi savo tą originalumą. Tai jeigu jūs jaučiate, kad jūs turite savo stilių ar savo ten nuomonę ir panašiai, nebijokite, rodykite tai, originalumas labai žavi. 15 dalykas yra, kad žmonės keičiasi tik tada, kai patys to nori. Ir čia irgi labai svarbu tiesiog visat prisimint, kad jūs nieko nepakeisit. Nieko, kad ir kaip juos mylėsit, kad ir kaip jūs geri būsit tam žmogui, kad ir kokios pagalbos suteiksite, jeigu tas žmogus nenori, visiškai nenori keistis, niekada nepakeis. Ir tą labai gerai žinom su pavyzdžiais tokiais kaip alkoholikai žmonės. Niekas neprivers jų nebegerti, jeigu jie patys nenuspręs, kad viskas, aš turiu sustoti. Ir narkomanai tas pas. Žinom, kad niekaip narkomanas žmogus nenustos narkotikų vartoti, jeigu jam pačiam pagaliau neateis tas, kad aš turiu sustoti. Tai taip pat ir net ir santykiuose kitam žmogui, kad jeigu tu pamatai kažkokią problemą, tu ją išreiški tam žmogui ir sakai, reikia keistis, reiktų, kad tu susijimtum ir tai darytum, bet tas žmogus nenori keistis, nes jam ir taip gerai. Ir tu gali
visą meilę atiduoti, gali visas pastangas atiduoti, bet jeigu tas žmogus nenori keistis ir viskas, jis nepasikeis. Jis nepasikeis tol, kol jis pats nenorės. Ir jūsų tas dviperstojinis meilės rodymas ir stengimasis tik jūs išsekins, o tas žmogus kaip nesikeitė ir nesikeis, nes jis nenori keistis. Tai visą tą prisiminkit, kad neįmanoma kito pakeisti. Jis turi pats pasikeisti. Bet, ką noriu priminti, kad žmonės keičiasi. Tikrai keičiasi, bet kai patys tą nusprendžia ir daro. Nes, kodėl aš visą tą sakau, kai žmonės, būna klausimas žmonių, kad tai ar žmonės keičiasi ar ne. Ir vieni sako, ne, žmonės niekad nesikeičia, o kiti sako, žmonės keičiasi. Tai aš visą laiką kodėl sakau, kad aš žinau, kad žmonės keičiasi dėl to, kad aš pasikeičiau. Gerda prieš stipriai susirgant ir Gerda po to, kaip susirgo, yra du skirtingi žmonės, nes aš turėjau visai kitokius prioritetus, visai kitokį mąstymą, visai kitokį išvis buvau. Ir kai mano gyvenimas apsisuko visiškai aukštyn kojom, aš tikrai tapau kitoks žmogus ir kitaip pradėjau vertinti gyvenimą ir kitaip mąstyti apie dalykus. Ir aš tikrai pasikeičiau tokia, kaip buvau mokyklos laikais, tai vienokia Gerda ir dabar Gerda yra du skirtingi žmonės dėl to, kad tiesiog nutinka taip gyvenime, kad tu tikrai pasikeiti. Tai aš tikrai tikiu, kad žmonės keičiasi ir pilna internete istorijų, kaip žmonės nuo visiškai, nežinau, ten alkoholikų su nusiritusiu gyvenimu pasikeičia ir tampa labai sėkmingais su šeimom ir su laimingu gyvenimu ir apkeičia savo gyvenimus. Tai žmonės tikrai keičiasi, bet tik tada, kai patys to nori arba kai nutinka labai stiprus įvykiai jų gyvenime ir priverčia jos pasikeisti, tai tikrai keičiasi. 16 dalykas yra pasitikėk savo nuojautą. Tai labai aiškiai, manau, daug nereikia aiškinti, bet jeigu jūs turite stiprią nuojautą dėl kažko, dėl žmogaus, dėl įvykio, dėl situacijos kažkokios, pasitikėkite nuojautą, nes nuojauta dažniausiai nemeluoja. Kodėl aš šitą būtent parašiau dabar, tai gal dabar pastebėjote, tik tokia istorija buvo labai liūdna, kaip live metu Meksikoje nužudė merginą. Kiek suprantu, palei paskutinius naujienas, kad ten buvo samdomas žudikas ir panašiai, bet esmė apie visą šitą dalyką, tai kad viso to live metu ta mergina jautė, kad kažkas ne taip, jinai jautė, kad nori pabaigti laivą, jinai pajuto skausmą šitoje galvos vietoje ir galiausiai ją nušovė į šitą vietą galvos. Jinai net pasakė, kad aš bijau dėl savo gyvenimo ir jinai jautė, kad kažkas ne taip, bet ją draugės jos stabdė nuo to pabaigimo laivo ir sakė dar pasėdėti, palauk dovanos. Ir dar, kaip suprantu, dabar nėra įsiaiškinta, ar tos draugės susijusios ar ne su tuo nužudymu. Bet esmė viso šito papasakojimo, ką dabar pasakiau, tai kad ta mergina parodė visus įmanomus ženklus savo nuojautas, kad jinai jautė, kad kažkas ne taip. Ir jeigu jinai tik būtų stipriai pasitikėjus savo nuojautą ir pasakius nieko neklausiusis, tiesiog išjungus tą laivą ir staigiai, nežinau, ten įsėdus ir savo mašiną ir pabėgus nuo tos vietos, gal jinai būtų netyčia nepraradus to savo gyvybės ir būtų pasitikėjus savo nuojautą. Tai labai svarbu tą nuojautą pasitikėti. 17 dalykas yra telefonas veikia iš abiejų pusių. Ir čia kalba yra apie senus draugus, senus pažįstamus, arba apie žmonės, kurie gal su jumis netaip pasielgia, arba žmonės, su kuriais gal jūs netaip pasielgiat. Telefonas veikia iš abiejų pusių. Tai yra, kad kartais gal jūs esat kaltas, kad jūs neparašot kažkam, arba neparašot, kad atsiprašote už tai, ką padarėt, arba tiesiog neparašote labas, kaip tu laikais, senai bendravome, nes jūs turite tą pasirinkimą. Bet niekada visiškai savęs ir nekaltinkite, ypač tokiuose momentuose, kur jūs žinote, kad, pavyzdžiui, tikrai su jumis pasielgia negražiai žmogus. Tai čia yra visiškai normalu tikėtis, kad jie parašys dėl to, kad telefonas veikia iš abiejų pusių. Taip pat kaip ir jūs turit savo pilną gebėjimą parašyti kažkam, taip pat ir tas žmogus gali susijimti ir parašyti tau. Tai visą laiką reikia atkreipti situaciją, kas, pavyzdžiui, gal netaip pasielgia arba dėl kieno
problemos šitas įvyko tarp jūsų, gal išsiskyrimas su kokia nors drauge ar pažįstama, ir pagalvot, tai kas turėtų susisiekti, ar aš, ar jie, ir prisimint visą tai, kad telefonas iš abiejų pusių veikia. Tai jo, ir net tokiuose momentuose, kai, nežinau, pradedat bendrauti gal su kokiu, nežinau, vaikinu arba su mergina nauja ir viskas kaip ir gerai vyksta, mes susirašinėjom, mes catchinam vaibą, gal net truputėlį jau pradedam jausti jausmus, bet tuomet žmogus pradeda ignoruoti jūs, ilgiau net rašyti ir panašiai, tai prisiminkit, kad telefonas veikia iš abiejų pusių. Jeigu tu sugebėt rašyti, tai ir antras žmogus turėtų sugebėti atrašyti. Tai jeigu jis neatrašo ir parodo, kad, kaip sakant, gal nebesidomi taip jumis, nes telefonas veikia iš abiejų pusių. Jeigu norėtų, padarytų. Tai prisiminkit tą ir kartais laikykite ir save atsakingu, pagalvokite, gal jūs tikrai turėtumėt susisiekti, jeigu norite toliau palaikyti tą ryšį, bet prisiminkite, kad kartais gal ir tikrai tas kitas žmogus yra atsakingas labiau jum parašyti. 18 dalykas būtų, kad paprastas gyvenimas yra geras gyvenimas. Tai čia vėlgi aš apie tai, kad mes kartais užsisukame tas iliuzijas, kai mes matome influencerius, kurie, nežinau, 3 kartus į mėnesį keliauja į visokias šalis, valgo prabangiausiuose restoranuose, nežinau, ten turi prabangiausius gimtadienius, ir mes galvojam, kad va čia tai gyvenimas, o mano tas gyvenimėlis, tai čia nieko, nelaimė. Stop. Jeigu jūs turite, nežinau, šeimą, turite tiesiog vyrą, žmoną, vaikai, čia jau yra geras gyvenimas, jūs turite kažką, jūs pasiekėt kažko ir džiaukitės to paprastu gyvenimu. Nesvarbu, kad jūsų namai nėra ten instagraminiai, kur ten kiekvienas kampas tobulas, ten baltas, su ten tobulais papuošimais, o jūsų namai atrodo tiesiog kaip namai, paprasti namai, kur kartais daiktas net ten numestas, gal baldai nevienodi, o tiesiog kokius turite. Ir gerai, čia paprastas gyvenimas, jisai niekuom nėra blogesnis už tų visų influencerių. Influencerių gyvenimas yra kartais per daug crazy ir tikrai nereikia lyginti su jais. Jūsų tas paprastas gyvenimėlis, nesvarbu kaip, nesvarbu kas, bet jeigu jisai yra jūs, kaip sakant, papildantis, jisai jau yra geras. Tai šitą norėčiau labai skiepyti, nes kartais tikrai žmonės pamiršta, ką turi. Galvoja, kad mano tai čia blogai, bet turi būti anaip. Ne, viskas gerai su jūsų tuo paprastu gyvenimu, nes jis iš tikrųjų nėra toks jau paprastas, yra jis labai laimingas ir džiuginantis, tik tais reikia pradėti jį vertinti. Bet to šitas video, kaip supratote, bus ilgesnis, tiesiog 28 dalykai yra gan daug pereiti per juos. Tai 19 dalykas būtų, kad niekas nemąsto apie jūs ir nepastebi jūsų tiek, kiek jūs galvojat. Tai šitas labai yra išlaisvinantis dalykas, tai tiesiog, kai, nežinau, atsibūnate ryte su didžiuliu spuogu ir bijote išeiti į miestą, ar į parduotuvę, ar į darbą, nes galvojate, kad visi tik tais pamatys tą jūsų spuogą ir visi žiūrės į jį, tai prisiminkit, kad visi vaikšto galvodami apie tai, kas jiem yra, arba apie tai, kas jiem nutiko, gal kažkur išvaizdos detalė, gal kažkur apsitelrino maikį ir galvoja, o jie tas, kad visi nepastebėtų, gal vyksta jų gyvenime kažkokie sunkus etapai ir jie galvoja apie tai, ir mes visi vaikštom ir visi galvojam apie tai, kas mum yra. Ir niekas tiek nepastebi jūsų dėl to, kad visiems savos problemos ir visiems savi dalykai galvoj sukasi. Tai kai prisimenat, tai labai išlaisvina dėl to, kad supranta tiesiog, kad niekas nėra taip svarbu, tiesiog niekas tikrai nepastebės jūsų tų neligumo ar kažko dėl to, kad jie eina ir galvoja apie save, o ne apie jūs. Ir visą tą prisiminkit. 20 dalykas būtų, kad tu perėjai visus sunkumus gyvenime, kuriuos tuo metu sakei, kad nepereisi. Tai tas labai duoda irgi motyvacijos, nes kiek yra gyvenime buvo momentų, kai tu sakai savo, to tai tikrai nepadarysiu, viskas, čia mano gyvenimo pabaiga, tikrai nebeištversiu šito dalyko ir po kažkiek laiko tu pagalvoji, kad blemba, tai perėjau aš tą dalyką. Bet tada prieini kitą situaciją ir vėl tą patį sakai, kad šito tai nežinau, kaip ištverti neįmanoma ir tada vėl praeina laiko, tu ištvėri ir tu sugebėjai. Tai tą visą laiką gerai prisiminti, nes sakau,
kiek gyvenime man yra buvę momentų, kai aš sakiau savo, kad čia jau viskas, čia nebeįmanoma, nuo paprastų dalykų iki labai sunkių dalykų, bet visą laiką pereidavau. Ir kai prieinu tą kitą momentą, kur atrodo, va dabar tai tikrai nebepereisiu, visą laiką stengiuosi savo priminti, kad kiek tau jau gyvenime buvo tų momentų, kai tu sakai, kad viskas, čia jau pasaulio pabaiga ir niekada nebeatsigausi ir niekada nebesijausi gerai, bet perėjai ir sugebėjai susitvarkyti. Tai tu nesi toks jau silpnas, kaip tau atrodo tuo momentu, nes tu perėjai tiek momentų jau, kurių sakai, kad nepereisi. Bet perėjai, tai prisimink tai einant į priekį. 21 dalykas yra, kad nepamiršk kartais sustoti ir pasidžiaugti momentų akimirką. Tai čia labai paprastas dalykas, bet kiek iš mūsų tai daro, aš nežinau, bet aš savo dabar duodu net tokį pilną suvokimą, kad tai reikia daryti, nes tai pakeičia tiesiog dieną. Kartais mums reikia tiesiog patiem pasidžiaugti momentų. Ne telefonu užfiksuoti, ne nusifotkint ir panašiai, o tiesiog pačiam savo akim užfiksuotą momentą. Išeiti lauką ir pamatyti saulėlydį ir užfiksuotą momentą, kaip paukščiai skrenda, kaip čiulba paukščiai, kaip vėjas pučia, kaip atrodo tas dangus spalvotas. Ir užfiksuoti savo akim tą momentą, kad wow, mes gyvenam tokiam gražiam pasauliu ir kaip gražu. Arba sėdi ten su draugiam, ten nežinau, geri vyną, tiesiog šnekučiuojatės ir sekundę tiesiog sustoti ir pagalvoti, koks gražus momentas, kad tai vyksta, kaip faina ir prisiminti tiesiog savo tą momentą, kad nu vat kaip gerai jutaus tuo metu. Ir aš vis tai stengiuosi dažniau ir dažniau padaryti, nes tai labai duoda tą tokį suvokimą, kad yra gražių dalykų pas tave gyvenime. Ir ypač ką aš dabar pradėjau daryti dažnai, tai kadangi aš gyvenu dabar vienkiemy, tai aš dažnai, kai einu pasivaikščioti aplink sodybą ir panašiai, aš palieku telefoną namuose ir tikrai išeinu tam pasivaikščiojimui, kad įkvėpčiau, pamatyčiau, išgirsčiau viską, kas aplink mane ir duočiau savo tą suvokimą, kas aplink mane ir užfiksuoti kiekvieną akimirką akim. Ir tai labai duoda daug. Tai tikrai pamėginkite, jeigu to nedarote, tiesiog pamėginkite kartais sustot, įkvėpti, iškvėpti ir apimti visą tą momentą ir prisiminti į galvą. 22 dalykas yra tai, kad tavo nuomonė su kitu žmogum gali nesutikti apie paprastus dalykus, o ne apie svarbius. Tai čia yra apie tai, kad kartais draugystės gali pasibaigti, jeigu tas žmogus yra visiškai netoks kaip jūs. Ir čia yra viskas normalu, nes vėlgi tavo nuomonė su to žmogum gali nesutikti apie tai, koks geriausias filmas pasaulyje, kokia gražiausia spalva, koks ten gražiausias vyras pasaulyje, apie tokius dalykus gali nesutikti, nes čia jūsų nuomonė. Bet jeigu tas žmogus, nežinau, šneka apie tokius dalykus, kur visiškai čia nenormalu, pavyzdžiui, nežinau, jūs esate tolerantiškas, normalus žmogus, o tas žmogus rasistas visiškas, nežinau, šneka negražiai apie kitas kultūras ir tiesiog varo, čia jau yra problema, tas žmogus turi kažkokių problemų ir jeigu jūsų visiškai nesutinka keliai, tai nelaikykite to draugo vien dėl to, kad draugas. Čia yra jau, kaip sakant, čia nėra normalu, tokie dalykai turėtų būti atsižvelgti tokius dalykus, svarbius dalykus, kurie jums svarbus. Aš nekalbu apie kiekvieną individualiai, čia tik daviau kaip pavyzdį, nes tiesiog turite atsirinkti, kas jums tikrai svarbu ir apie svarbius dalykus dėje, bet turėtumėt sutikti su savo draugais ir pažįstamais ir panašiai, nes, pavyzdžiui, aš labai gerai pamenu COVID laikus, dėl to, kad aš turiu silpnesnį imunitetą dėl savo ligos ir man buvo labai svarbu, kad žmonės aplink mane, mano mylimieji, pažįstamieji būtų pasiskiepiję ir aš, kad pasiskiepijus dėl to, kad man susirgti COVID-u rizikinga buvo dėl mano ligos ir nežinau, jeigu aš būčiau turėjus draugų, kurie aiškiai mano akis pasakytų, kad čia yra didžiausia nesąmonė, aš nesiskiepysiu ir panašiai ir toliau norėtų su manim bendraut, lyg niekur nieko, aš nenorėčiau su tokiu žmogum bendrauti, nes viskas, mūsų visiškai nesutinka moralai, nes man dėl sveikatos ir dėl gyvybės tai yra aktualu labai
Ir jeigu tu nesugebi suprasti to ir visiškai nuvažiuoji į kitą pusę, tai, mums tiesiog ne pakeliui gal, nes, tam tikri dalykai yra labai svarbus ir jeigu jums nesutinka tokie dalykai, čia yra puiku, ne puikiai priežastis, kaip sakant, palikti tą draugą, bet tiesiog priežastis, dėl ko jūs tikrai galite gal nustoti bendrauti su tuo žmogum, dėl to, kad tiesiog jūsų jau keliai išsiskyrė labai stipriai, ne apie mažus dalykus, o apie rimtus. Ir aš visat prisimenu šitą mymą, aš įkelsiu čia angliškas mymas, ir čia šnekasi dvi draugės. Viena sako, kad mes galime nesutikti ir būti toliau draugėmis, ir kita atsako, kad taip, apie tai, kad ar ananasas tinka ant picos, bet ne apie rasizmą. Tai čia labai toks geras pamąstymas, kad taip, mes galime nesutikti, galime nesutikti apie daug ką, bet ne apie rimtus dalykus, o apie tiesiog, kur nuomonė ir kur rimti dalykai, kur tikrai turi turėti stiprią nuomonę. 23 dalykas yra, kad neduokite reakcijos žmonėms, kurie to nenusipelnė. Tai čia kalba eina apie tos žmonės, kurie grinai, jų visas gyvenimas yra, žinokit, gyvenimas ant reakcijos, kokie jie gausi žmonių. Ir kaip tik dabar turiu labai galvoje šviežią prisiminimą, kuris ką tik man neseniai nutiko parduotuvėje prie savitarnos kasų ir supratau, kad tiesiog tokie žmonės, jie viskas, ko jie nori, tai yra reakcijos. Ir buvo puikus pavyzdys, kai žmogus jos neduoda, ką tai duoda tam kitam žmogui. Tai aš stovėjau prie kasos vienos savitarnos, prie kitos stovėjo kita moteris ir prie trečios stovėjo dar viena moteris. Ir tai moteriai, kuris stovėjo šalia manęs prie kasos, kol aš priekinus, kol ta kita moteris priekinos, jai neišmušė kvito, nes pastrigo tas, kur arba pasibaigė tas popierėlis, arba užstrigo ir jinai pasikvietė kasininkę ir jinai tiesiog pradėjo tvarkyti tą popierėlį. tą pirmą čekį atspausdino, padavė tai moteriai, jinai išėjo ir jai tiesiog reikėjo pabaigti sutvarkyti tą aparatą, kad galėtų kiti naudotis tuo savitarnos kasos aparatu. Ir tuo metu aš jau beveik baigiu apsiprekinti, ta moteris už manęs jau baigė apsiprekinti ir jinai turėjo alkoholio savo tame krepšelėje, tai žinot, reikia patvirtinimo. Aš turėjau energetinį pas save, pas mane irgi reikėjo patvirtinimo, bet aš tiesiog atsistojau ir laukiu, kol ta moteris tiesiog pabaigs savo darbą, nes jai tikrai reikia sutvarkyti tą kasą. O ta moteris už manęs be perstojo garsiai pradėjo bambėti. Tai čia dabar labai svarbu tvarkyti tą kasą, tai čia dabar svarbiau kvitelis, negu kad prieiti prie manęs ir be perstojo, tiesiog varo ir varo. Ir žinokit, man jau atrodo kantrybė pasibaigs, nors čia viskas skirtas tai pardavėjai, kuri tiesiog atlieka savo darbą. Jinai ramiai atliko tą darbą, pabaigė. Aš stovėjau, laukiau vis dar ir jinai nuėjo prie tos moters, paspaudė jai viską, sutvarkė. Ir ta moteris net nueidama vėl jai sako, tai čia sunku buvo anksčiau prie manęs prieiti, reikėjo čia tą tvarkyti ir vis tiek, žinot, nuėjo, o ta kasininkė jai nei žodžio, su šypsena priėjo prie jos, sutvarkė ir nuėjo. Prie manęs, man paspaudė ir visą kitą, aš nusišypsojau. Taip. Ir man labai davė tas momentas vėl suprasti, kad ta moteris, kuri ten bambėjo, šnekėjo, kuri negalėjo sekundės kelios palaukti dar, kol ateis ta kasininkė, jinai norėjo reakcijos, jinai norėjo konfliktą, jinai norėjo, kad jie atgal duotų, kad sakytų, palaukit, ar ten, nežinau, man čia dabar svarbu sutvarkyti, norėjo kažkokią atsaką, nes jinai tiek kibino tą žmogų, kad, gauti tą reakciją, tiesiog nervino tą pardavėją, nes be perstojo kabinėjos prie jos ir dar nueidama pasakė kažką ir aš supratau, kad tokie žmonės ir tikrai esate sutikę savo gyvenime, tokių žmonių, kurie tiesiog jūs kibina, kaip sakant, su pagaliu jūs, kaip sakant, bado ir žiūri, kada jūs duosit atgal tą reakciją, kai jūs duoda tą reakciją, jie sakytų, kaip jūs čia, tu man ant manęs kažką sakai, ką aš padariau, jie tada apsimeta lik, tu čia keista, tu čia išprotėjus dėl to, kad duodi atgal tą reakciją. Tai jeigu tu tos reakcijos jiems neduosi, žinokit, jiems pabos badyti jūs ir jie tiesiog galvos, einu kitų badyti, nes jų visas gyvenimas yra toks, kad jie tiesiog laukia tos reakcijos, jie gyvena ant to tokio, kaip sakant, pykčių, ant reakcijų. Tai tokiem žmonėms stenkitės išlaikyti savo tą šaltumą ir neduoti jiems reakcijos ir pamatysite, kaip jie greitai susileidžia. Nes jie viskas, ko norėjo, tai tiesiog reakcijos kažkokios. Tai prisiminkit tą kitą sykį, kai jūs kažkas mėgins išnervint. Tai nesileiskit būti išnervintami, pastovėkit ir, kaip saky, duokit durniui kelią. 24 dalykas yra tai, kad mėgaukitės gyvenimo malonumais ir čia tiesiog labai paprastas dalykas, bet
nežinau, neskaičiuokite kiekvienos kalorijos. Jeigu labai norit suvalgyti tą tortuko gabaliuką ir suvalgykit, nes jūs, kai būsit 80 metų ir sėdėsite namuose, tikrai neprisiminsite, kad oi, kaip gerai, kad aš kalorijas skaičiavau. Ne, jūs prisiminsite, kaip gerai, kad aš gyvenau ir leidau savo pasidžiaugti dalykais. Ir leidau savo išgertą vyno taurę ar kažkada leidau savo prisigerti, nes norėjau. Nes tai bus jūsų prisiminimai, o ne tai, kad jūs visą gyvenimą save statėte į kažkokią, nežinau, dėžę ir savo to neleidžiu, ano neleidžiu, kad tik tais būtumėt, nežinau, ten tobuli. Leiskite savo kartais pasimėgauti tais malonumais. Viskas, aišku, yra su, kaip sakant, su saiku, ten nereikia per daug tais mėgautis malonumais, bet savo leiskite, tai nebūkite, kad visą laiką kontroliuojate kiekvieną dalyką, nes tuomet, tikrai jūs, sakau, būdami senesni pasigailėsite, kad savo neleidote tam tikrų dalykų išmėginti dėl to, kad save stabdėte. 25 dalykas yra tai, kad nepamiršk priminti savo artimiesiems, kad juos myli ir vertini. Tai čia visiems, ir savo šeimos nariam, ir savo geriausiam draugam ir panašiai. Kartais tas, žinokit, priminimas, kad tiesiog aš tave myliu, aš tave vertinu, tu man esi labai svarbus gyvenime ir panašiai, yra tiek daug, žinokit, tiek daug. Ir tam žmogui tiesiog kartais to gali taip reikėti, kad jūs net neįsivaizduojat. Nes tikrai prisiminkite momentus, kai kažkas jums tai pasakė, kad jūs myli, jūs vertina už tam tikrus dalykus ir kad jūs jiems esat, nežinau, ar ten pavyzdys pasako, arba, nežinau, pasako, kad jumis didžiuojasi. Prisiminkite, kaip jūs gerai pasijaučiat, kai kažkas jums tai pasako. Tai nepamirškite ir kitiems to pasakyti, ypač, pavyzdžiui, jeigu turite gerus tėvus ir gerus santykius su jais, priminkit jiem, kaip jūs juos mylit ir kaip vertinat, nes žinokit, tikrai jie tą išgirdę, jiem bus be galo gerai širdį ir tikrai tai įvertins be galo stipriai dėl to, kad tokie, kad ir paprasti kartais pasakymai, bet jie duoda labai daug. Tad nepamirškit to, primint kitiems. 26 dalykas yra, kad nesustok domėtis naujais dalykais. Tai apie tai, kad tiesiog visat kažką naujo sužinok, išmok, pasidomėk, nes tu tuomet visą laiką tu jauninsi save, jauninsi savo smegenis, neleisi joms sustot. Ir aš labai, kai rašiau šitą dalyką, prisiminiau tokį pamastymą, kad žinot, kai mes būnom vaikai, jeigu dabar dar esat vaikai, tai tiesiog gal žinosite, bet kas esat vyresni, prisiminkite save vaikų, kai buvote, ir kurie jums savo draugų tėvai atrodė cool, kurie atrodė tokie, tipo, va tavo tėvai kokie, tipo, faini, kokie čia nuostabus, kokie cool. Tie tėvai, kurie žinodavo kažką apie ką mes žinome. Žinot, kurie, pavyzdžiui, nežinau, mums tuo metu patikdavo koks nors Justin Bieberis, ar ten mes pradėjom domėtis kokiu Facebooku, ir tie tėvai, kurie irgi apie tai nusimanydavo, kurie parodydavo, kad jie nėra seni, bet parodydavo, kad jie turi tą tokį jauną mąstymą, mums atrodydavo, kokie cool jie, kokie tavo tėvai faini, dėl to, kad mes į tokius žmonės žiūrim, kad kokie jie atrodo vis dar jauni, dėl to, kad jų mąstymas, kaip sakant, jaunas. Tai dėl to visat tas ir padeda domėjimas naujais dalykais, nes tu visat atrodysi ir skambėsi jauniau negu tu esi, dėl to, kad tu žinosi apie daugą. Tu ne tik domėsies tuo, ko visą gyvenimą domėjais, nežinau. Man patinka viena ta tema ir aš tik apie ją domiuosi. Ne, pasidomėkite naujienomis, pasidomėkite, kas dabar vyksta. Nebūtinai ten kiekvieną dalyką daryti, bet tiesiog žinoti, kad tai egzistuoja. Labai padeda. Ir tikrai savo tas smegenis be perstojo jauninsit ir, kaip sako mokslininkai, kur tyrė žmonės su tuo Alzheimeriu, užmirštumo visokiom lygom, demencijom, kad svarbiausia šitiem dalykam pristabdyti yra smegenų lavinamas. Pavyzdžiui, kryžiažodžių sprendimas, naujų dalykų domėjimas, kad jis laiko tos smegenis veiktų, jos kažką mokintos naujo, tuomet jos geriau veikia ir jos ilgiau išsilaikys, kaip sakant, gerai veikiančios. Tai vien dėl to yra gerai, bet ir sakau, pats tas žinojimas apie daugiau dalykų tikrai padeda gyvenime ir sakau, jūs gal kada nors būsite tie cool tėvai,
kitiem vaikam, nes jie sakys, ta prasme, kokie jūs apie daug ką žinantis. Tai aš tiesiog prisiminiau va tokį palyginimą, nes tikrai tai būdavo, kuriuos mes laikydavom suaugusius cool, tie, kurie žinodavo kažką, kas ir mums patinka. 27 dalykas yra, kad neleisk blogiems žmonėms paversti tave blogu. Labai svarbus dalykas. Jeigu jūs turite gerą sielą, gerus moralus, viską gerą, bet jūsų gyvenimą dėja, bet atėjo žmogus, kuris atrodė gal geras iš pradžių, bet pasielgė su jumis šlykščiai. Jūs išdavė, jūs labai skaudina, jums kažką padarė, jūs labai išsityčia iš jūsų ar kažką, neleiskite tam blogiui jūsų apimti, nuimti jūsų tą, nežinau, jūs baltas visas ir tas blogis įeina savo juodumu, neleiskite užsipildyti tuo juodumu patiem. Nes neleiskite jiems laimėti, neleiskite tam blogiui laimėti. Jūs su jumis niekas nėra blogai, kad kitas žmogus blogas ir su jumis tai pasielgia ir jam atrodė tai normalu ir jisai toliau eis ir elgsis su kitais taip, tai čia jo problema. Jūs esate jūs ir jeigu jūs tikrai, kaip sakant, turite savo moralus ir žinote, kas jūs esate, kas jūs nesate, jūs tikrai sugebėsite praeiti tai ir nepavirsti pačiu blogum dėl to, kad vat man tai padarė, dabar aš kitiem taip darysiu. Bet jūs pasimsite iš tos patirties, pasimsite, kad man tai padarė, bet aš vis tiek suprantu, kad tai nėra gerai ir aš niekada kitam to nedarysiu, dėl to, kad tai nėra normalu, tai yra bloga ir tas blogas žmogus liks blogu žmogum, bet tai nesugadins manęs. Aš toliau eisiu ir darysiu taip, kaip dariau, nes aš žinau, kas aš esu ir aš žinau, kad gerumas vis tiek laimės. Ir neleiskite tiem blogiem žmonėm paversti jūsų blogais, nes tai tikrai yra, ko tie blogi žmonės nori, jie nori, kad jūs taip sugadintų, bet neleiskite jiems laimėti. Būkite geru toliau, tiesiog jūs dabar būsite protingesni ir žinosite jau kai kurios blogius aiškiau suvoksite ir net neleisite jiems prisiartinti prie jūsų. Ir 28 dalykas, paskutinis, tai jau mano kanale turbūt girdėtas daug kartų ir TikTok ir panašiai, bet aš manau, kad aš labai tas žmogus, kuris tą gali sakyti ir tikrai priminti visiems, tai kad sveikata didžiausias mūsų turtas. Ir aš tą kartosiu ir kartosiu dėl to, kad tikrai žinokit, tie, kas esate sveiki, neturite problemų, jūs galimai neįvertina to, nes jums nebuvo nieko kažko blogo nutikę tokio ir jūs neįvertinat, kaip yra gerai būti pajėgiam viską daryti. Amerikietiškai, angliškai sakoma, yra able body, tai yra kūnas, kuris sugebus viską daryti. Ir, pavyzdžiui, aš esu disabled, neįgali, tam tikrų dalykų aš nebegaliu daryti ir patikėkit, kaip aš pasiilgstu savo to įgalaus kūno, kuris viską sugebėjo ir aš tuo metugi negalvojau, kad bus taip blogai, aš nevertinau, kad aš galėjau tą ir na padaryti. O dabar, kai daug ko negali, tu supranti, kaip svarbu yra ta sveikata ir kaip ją reikia vertinti, saugoti, mylėti ir džiaugtis, kad tu esi toks. Ir, kaip sakant, visat suprasti tuos neįgalius žmonės, juos palaikyti, bet to pačiu ir save, kaip sakant, irgi palaikyti tą savo sveikatą, nes tai yra svarbiausias dalykas. Nes jeigu tu turi sveikatos, tu gali padaryti viską. Tu gali kilti karjeros laiptais, tu gali daryti tą, tu gali keliauti ir panašiai, ką daugelis su tam tikrais neįgalumais nebegali daryti, nebegali sau leisti. Ir visą tą tiesiog prisiminkit, kad tai yra labai svarbus gyvenimo momentas, tą sveikatą, jeigu turite gerą, jūs turite tokią dovaną, žinokit, apie kurią kiti pasvajot gali. Pavyzdžiui, aš pasvajoti galiu, kad aš turėčiau dabar tokį kūną, kuris sugebėtų vis dar viską padaryti. Net ir paprasti dalykai, aš gal duosiu tokių pavyzdžių, kad suvoktumėte, apie ką aš šneku, bet pavyzdžiui, aš po savo operacijų pečių, 3 operacijų, aš negaliu pamatyti tų turėklų, ant kurių galima ten kabėti ir panašiai, ir nueiti ir sakyti, va, aš pakabėsiu trumpam, atlaisvinsiu savo kūną, pakabėsiu. Aš nebegaliu kabėti, pavyzdžiui, nes mano tiesiog rankos nebeleidžia, nebeturiu tokios savybės, aš nebegaliu išlaikyti savo kūno po operacijų, nes tiesiog pažeisti per daug pečiai.
Ir čia paprastas dalykas, apie kurį, pavyzdžiui, būtent sveikas, tu net nepagalvotum. Vat einat parku ir pagalvojat, o, einam ten, pakabėsim, pajokausim, tu nepagalvoji, kad yra žmonių, kurie tiesiog tojo paprasto dalyko negali net padaryti. Nes tu turi sveikatą. Tu turi pilną sveikatą daryti tą, ką tu nori. Bet žmonės, kurie serga, neturi tokios privilegijos. Ir tu kartais tikrai neįvertini to, nes tau nėra tekę patirti, bet tiesiog paimkite iš manęs, iš to žmogaus, kuris turi tų neįgalumų ir negali tam tikrų dalykų padaryti gyvenime. Prisiminkite, kad jeigu jūs turite sveikatą, jūs turite tiek daug ir turite to džiaugtis ir ją rūpintis. Tikrai visą laiką, kaip sakant, tą sveikatą palaikyti, tikrai neapleiskite savo kūno, jį toliau mylėkite, jeigu jisai jums labai gerai laiko, jis jums leidžia daryti visus tokius dalykus, jie leidžia jums pilnai sportuoti, leidžia jums pilnai dirbti ir panašiai, nes tai yra, žinokit, toks turtas. Jūs tokie turtingi esat, jūs tokie esat, turit tokį jau turtą savyje, jūs tokią laimę turit ir ją turėtumėt labai labai saugoti ir mylėti, nes, sakau, tokie žmonės kaip aš, kiti žmonės su neįgalumais, žinokit, norėtų labai tokių turtų irgi, bet tiesiog, mūsų gyvenimo kortos netokios ir mum yra kitaip, tai aš visą tą, kodėl noriu priminti žmonėm, tai kad tiesiog kartais pamirštame tokį paprastą dalyką, bet sveikata yra didžiausias turtas. Tai tokie mano 28 dalykai išmokti per 28 metus. Ir šitas video tikrai gavosi ilgas, bet sakau, gal kažką išsinešiu iš jo. Ir nežinau, tiesiog norėjau padaryti tokį video per savo gimtadienį, įkelt šitą video ir nežinau, tiesiog negaliu patikėti, kad man 28 metai. Nesijaučiu 28 metų, nors nežinau, kaip turėčiau jaustis, bet aš vis jaučiuosi dar jaunesnė ir gal irgi dėl to, kad vis dar domiuos labai daug dalykų, labai dar, kaip sakant, prijaučiu dar tuos paauglius, suprantu jų humorą ir visą kitą, dar nesu pasenusi smegenyse ar kažkur. Tai nors 28 metai yra dar labai jaunas amžius, ta prasme, aš net nemastau taip, kad, nežinau, už 2 metų 30 metų ir aš nesijaučiu, kad aš būsiu kažkokia jau labai senesnė ar panašiai, nes tiesiog aš taip nesijaučiu, nes metai tik tais numeris ir kaip mes jaučiamės, taip mes jaučiamės. Tai palei savo smegenis aš dar tikrai nesijaučiu labai kažkokia pasenusi ar kažkas tokio, tiesiog dar vieni metai praėjo su naujom patirtim ir panašiai ir nesulaukiu, ką man tie kiti metai atneš, ką naujo patirsiu, kas įvyks per tos metus ir pamatysim. Ir tikėkime, kad kažko gero nutiks, turbūt kažko ir blogo nutiks, nes tai būna gyvenime, bet pamatysiu ir tiek. Negaliu patikėti, kad jau gimtadienis atėjo kažkaip šiais metais. Taip atrodė ilgai jau sausio mėnesis, bet kai sausio mėnesis praėjo, tas gegužis, nors anksčiau atrodavo 5 mėnesiai, vis tiek daug, bet tas gegužis šiais metais taip greitai atėjo ir jau 25 diena ir jau mano gimtadienis. Ir atrodo taip netikėtai jis man atėjo, nes per greitai. Tik tais vieną dalyką gal pasakysiu šiais metais, kas man keista, nutiko kitaip. Tai kad aš visą laiką laukdavau labai savo gimtadienio. Labai laukdavau tos dienos. Šiais metais aš neturėjau to tokio jausmo, kad oi, čia šiandien mano gimtadienis. Šiais metais kažkaip viskas taip paprasčiau atėjo, tai gal nežinau, gal čia su metais taip būna, kad tiesiog nebe taip jau tą savo gimtadienio laukiu. O gal šiais metais tiesiog man tokie buvo sunkumų daug, tai gal dėl to aš tokia, netokia, kaip sakant, aktyvi savo tam gimtadienį, o gal dėl to, kad be perstojo lyja dabar, be perstojo, ta prasme, lietus lauke, negražus oras ir visą laiką būdavo gegužis toks šiltas, fainas, galėdavai lauke švęsti ir panašiai, o dabar taip ne kažką, tai gal dėl to tos nuotaikos tokios gimtadienio nėra, bet nežinau. Tai ačiū, kad žiūrėjote, ačiū visiems, jau kažkas komentaruose pasveikinsit, tai ačiū visiems už sveikinimus, iškart pasakau. Taip pat be galo dėkoju savo šypsenėlės kanalo nariams, kas mane
palaikote. Taip pat nepamirškite palaikinti, pasubscribinti šito kanalo, tikrai man be galo daug tai duoda, tai tikrai nepamirškite, ypač per mano gimtadienį, nepamirškite. Taip pat pasiekite mane Instagram'e bei TikTok'e, ten visat jūsų laukiu, dabar iki ir iki kito video.